Peki kolegos, čia once į kartą sėdėt muziką nuo. Šiandien trečias mapas, vandeninga upelis. Ir pabandysim pažvejot šitame vandens telkinyje. Rusų kalba vinding, junok, nežinau, net kaip pasakyti, vijūnėlis ar kaip, žodžiu, šitam upeliuke pabandysim šiandien sugauti kažką tai. Kas pamalonintų mūsų širdį. Taigi, keliaujam žaidimą ir šiandien bandink. Taigi esame šitam vandens telkinyje, kad vis atėjau. Rytas 3 valandas 34 minutės, visą laiką nepraleidžiam progos chaliavai pavalgyti. Išgeriam arbatėlis, kad pakelti nuotaikai šiek tiek karšto vyno. Bet dabar karšto vyno neišeina gerti, jau pilnas skrandis. Pasižiūrim pirmiausia į kavinę, ko mums galėtų prireikti. Tai va, šiandien siūlau karoso, vieno reikia 30 gramų, labai nesunkiai pagaunama. Šį čia galima pagauti 59 gramų, tiesa, jinai nemaža. Rotanas dviejų vienetų po 20 gramų, gal ir įmanoma. Kuojos 4. Nu, čia jau sudėtingesni dalykai. Nu ir pabandysim gal šiandien naktį pagauti kokį vijūną. Karpiai. Šitie karpiai, pasakiau, šį čia meknės gan didokos, tokių vargu ar pagausim. Nu ir 5 vienetų virš kilogramų. O karosų sidabrinių reikia. Nu ir vėžys tai trofas jau čia. Vienu žodžiu, gan sunkokos užduotys, šita lengvai įvykdoma, šita įvykdoma, šitas galbūt įvykdomas, kuojos irgi įmanoma. Nu ir šitas pabandysim pagauti, va štai šitą. Dar 85 valandas galios. Nu, va štai šitą. Mūsų tikslas šiandien toksai. Nu, pažiūrim, kaip kilimas. Tai yra, traukiam laiką ir bandom čia kažką sugauti. Gerai, reikia pratestuoti, kaip girdisi. YouTube'iai.
padariau klaidą. Edžiu, žodžiu, atsiprašau, įjungiau mikrofoną. Reikalas tas, kad kalbant apie Seibrą, jokių būdų neimti 9 kg, tik tai 10. Visiems gyvenimo atvejams yra šita rytė, tinkanti ir prie spiningo, ir 10 kg iki 20 kg tinkanti prie spiningo, 15-16 kg spiningui tinkanti. Jos klinas yra laiko jinai apie 10, tai šitą apie 20, 18-20 kažkur maždaug, aišku, nereikia sukti, bet tai tam paskaičiavimui. Prie visų feederių, prie visam likusiam tavo gyvenimui, kaip sakant, šitie dalykai. Taigi, Seibra, jeigu imti kaip ryte, tai tik tais 6000 ir ne kitokia. Žodžiu, nargas dvi galėtum turėti, narga nėra panacėja, kaip sakant, narga nėra gera rytė, ta prasme, kad prie karpinės meškerės vis tiek reikės tagaro. Ir netgi ne trijų galo, dviejų. Žodžiu, dvi nargos, dvi tagaros, trys seibrai. Šitai turėtų būti komplektą. Pas mane irgi, sakykime, ant vienos iš šitų yra tagara užmesta, nežinau, kurios ant šitos, ne tagara, narga užmesta, bet aišku, čia galima ir seibrą dėti, ir gal netgi geriau dar seibras yra. Čia netyčiau sukus, galima nutraukti viską, šitą nargą. Supranti, prie šitų feederių turiu mintį, kur 19 kg feederiai Fortūnos, eina Seibras komplekte. Labai puikiai tinka. Spiningui iki 20 kg Seibras eina. Bolonkiai, va štai šitokiai, Falconui, Seibras eina, kotas bolonkės 20 kg. Toliau aš netgi, ant šito narga uždėjęs ir ant kažko dar čia užmečiau narga, ant šito gal uždėjau narga, bet čia laikinai. Pas mane stovi tagaros ant veksilarų, ant legendų. Stovi ir kai aš einu karpiu meškeriot, nuimu rytes, užmetu ant Fortūną karpį. Iš tų trijų numetu į čia. Ultima, ši čia ultralaitas yra, tai jinai pas mane stovi su šito baigtas tinginiu low profilio. Ant šitos stovi čia topinis kotas ir stovi Zeimanas, Rocket Jetas irgi topinis. O vat Fortuna feederiai visi turėtų būti su Seibrais. Nu, ant šitos užmetęs, ant markerio Fortūnos užmetęs aš Adriatiką. Turėjau dar vieną mėtos Adriatiką, nežinau nei kur iškiščinai ten. Adriatika šiaip jau jinai yra 7,5 kg, o laiko klinė, tai iki kokių 14-12 gal. Maždaug taip grubiai. Tai galima netgi faktiškai ją užmest būtų ant Falcono. Šį čia galima būtų. O šį čia šiuo metu Seibras užmest. Tai va, tokie reikaliukai yra su tais visais niekais. Dabar žiūriu, kur man paleista. Viskas gerai. Žodžiu, aš tikrai atsiprašau už tai, kad nejungiu mikrofono, bandžiau aiškinti tyliai, dabar pabandžiau kažką pakartoti. Nu kągi mes turim čia, vienokia, vindingė, pirmas karosas.
Nemačiau, negirdėjau niekada kybo jisai. Ar tuos visus. Kažkaip chaotiškai šiandien iki miesto buvo nuėjęs. Reikėjo nusipirkti kažką valgyti. Čia pas linam uždėta, atrodo. Ne, šį čia gusterkai, šį čia po teisybė, tai linams reikėtų ne čia gal. Va čia reikia. Čia mesto. Esu pagavęs ne vieną kartą neblogų linų čia nai, bet nu, pažiūrėjau. Čia bus. Tai va. Esu apendicite. Čia žarna, įsivaizduokit, čia apendicitas. Tai va, apendicite. Čia dėlių kažkokių kibimų nėra, spoto nėra. Žiūrėjau normalaus, bet pabandyti reikia, savai dabar. Tai va. Ką čia gaudo? Rotanus gaudo, karosus, kebra, tai va taip pat. Vištos apipuolėme. Nu, kažkam tai. Kažkam lydeka nugnybei valą. Tai va, Edžiu, tokie dalykėliai. Aš manau, kad atsakiau į tavo klausimą. Ne 9 kg seibras, o tik tais 10. Vien dėl to, kad, sakykim, va, pasižiūrėkim į čia. Į seibrą 19 kg valo, kotas 19, šitas 19, telpa 1,58 metro. Tai yra šiaip jau normalus dalykas, jeigu užkabintum kokį karpioką 5-6 kg, žodžiu, dar pasivaikščiot spėtum, neišviniotų visko. Tai va, jeigu bus 5000, čia, na, žodžiu, jeigu bus tą mažesnį 9 kg, reikia čia telps apie 100 metrų ir turėsi gerokai mažiau. Nesam tokie turtingi, kad pirkt prasčiausius dalykus. Aš suprantu, 1100 su viršum pinigų už tą seibrą 10 kg, bet tai verta. Tai verta. Adriatiką, va, turėjau pačią pirmas rytės, buvau nusipirkęs Adriatikas ir kol jau nebuvo seibrų, žaidžiau ir visai gerai buvo. O vėliau, vat, nėra nei kur kišti, sakant, nei kur padovanosi, nei ką pirkti už sidabrą ir vat, tako, į kokį markerį įmetu Adriatikas vėl patikėlį. O šiaip tai seibras yra seibras. Toliau dar vėl vienas dalykas. Narga. Na, sakai, pirkti narga ar dvi nargas turėti yra gerai, trijų gal net per daug. Šitaip. Tagaros, dvi tagaras turėti gerai, trečią tagarą, jeigu su spinigu neusiimsi, šiaip tai velkiaujant reikia trijų tagarų. Nu, įsivaizduok tokį dalyką, sėdi valtį, kokioj tunguskoj, kas čia kur juda. Berods linai. Aha. Lauksim, kol užkips ant sūrio kažkas judina. Nu, žiūrėsim. Gal čia ir ne lynas, bet sūrį mėgsta ir kuoja pajudint, ir karpys. Tai ta pati gustera. Visko būna. Pažiūrėsim, užkips ar ne. Tai va. Va čia jau. O čia gusteros.
užkabinta dėl gusterų. Gerai, tai gerai. Aš čia įsidrasins iki užkibimo. Tai va. Nežinau, aš turiu tris nargas ir kartais nežinau, kur dėti trečią. Dvi yra kur padėti. O trečią, nu, jinai prie rimto koto nelabai tinka. A, tokiam vidutiniam, sakykim, spiningui, vidutinis kas yra? Vidutinis ar 40 kg kotas. Tai, nu, kur tu tą nargą iš bėdos yra. Kai negali arba pagal levelį turėti tagaros, arba pagal pinigus negali turėti tagaros. Tagara jau tinka puikiai sukomplektuota su visais 40 kg kotais. Aha, čia jau turim kažką. Ir kągi mes čia turim? Kuoja. Nu, ką nepadarysi. Oi, klipsą neuždėta. Nu, va, gražiau. Klipsą neuždėta. Žioplį. Tai va. Žodžiu. Dar grįžtu. Visi kotai, kurie yra va, apie 40 kg, pas mane jau vekslaras 40, stovi 42 ir 41,5 kotai legendos spiningai. Visur tagaros eina prie jų. Visi sukomplektuoti yra su tagara 10 000. Čia toks optimalus variantas. Tos pačios tagaros puikiausiai tinka prie Fortuna Karo. Irgi jos 39 kg yra šitos rytės. Va. Tos rytės kotai 39 kg ir puikiausiai dirba su šitom tagarom. Iš bėdos, kol nėra tagarų ir jų negalima dar turėti pagal levelį, tai nargos dedamos ant šitų karpinių kotų. Narga, jeigu rimtai žvejojant, dedama ir ant Monster Match, turėt būti šiuo metu yra uždėta. Tai yra, narga uždėta dabar. Čia na yra šiaip tagara galėtų būti. Rimtai žvejybai. Nu, čia plūdinė meškerė. Monster Match topinė yra. Ir vat su tokia topinė meškerė jau galima pabandyti karpių pažvejoti. Tai vat ant jos irgi tagara, šitos tagara, ši čia tagara, ši čia baikastingas, ši čia low profilio segūnas ultima laitas low profilio stovi, arba panaši į šitą rytę, vat panaši į šitą, tik tis, irgi 24 000 kainuojantį yra specialiai 2 000 rytė skirta būtent šitam kotui, segūnui. 11 kg laikant tiklinę apie 36 gal. Kaip ir kotas, kotas irgi 36. Tai va, niekur tu žmogau nesidėsi. Fortuna lyderis su Seibru, šitos su tagarom, šitos su tagarom, čia nukščiok, taip sakant, ant šitos galim dėti ir narga, ir Seibra, ir viskas. O čia mirtini komplektai nuo kokio 10 levelio iki gyvenimo pamaigo. Va, turim čia kažką. Taip kad ne 9, ne kažką. Nu ką, turim lyną, atrodo. Jo, jo. Va, aš tai jums ir
Vindingas ir ant... O velnės, pašarą neuždėjom. Nu, tiek to. Nebetrauks. Štai jums ir Vindingas, ir apendicite. Linai. Nedidelis, 700 gramų, bet jis skaitinis. Tai va. Nežinau, gal tu ten. Aha, dabar viskas parko. Gerai, užmiršau, žodžiu, įsiblaškęs kažkaip ir po kelionės į šudą į miestą buvom išvažiavę biškelį pasižiūrėti, valgyti, nusipirkti ar pasilepinti kažkokią baukutę, dar kažką. Ir daug ne karantinas, daug nesivalgėjom, žinai, ir grįžom šiandien išeiginę. Tai. Dar ten visokių simptomų buvo atėję. Pelė atėjo iš Kinijos kažkokia, čia su keletu knopkių bus galima kažką užprogramuoti, gal sukimą kokį ar ką nors. Tai va, pasižiūrėt. Nežinau, man šitas jau kaip ir noris ištraukti ir pamėtyti spiningą čionai. Čia kažkam nukando lydeka. Matėsi. Nu, gal ne nukast. Nukast, tai nukast. Bijau paleisto. Nu, pakžiūrėsiu. Ar čia yra kas nors ant spiningo, ar čia nėra. Tai dabar. Nežinau, čia mano meilė tokia, va šitas, tas spiningėlis. Topinis spiningas, laitas. Rytė tiesa pasisilpnoka 8,5 kg, bet aš kaip ir planavau ultralaitą pirkti, tai tas būtų buvę gerai. Bet... niekas nenori čia judinti. Gal ir blizgė netinka čia, gal reikėtų. Reikėtų kirūnos. Gerai, bandom kirūną uždėti. Šitą va, pabandykim tamsesnį. Nelabai nori kažką čiupinėti. Dobiai gal ir nėra nieko gero. Čia daugiau tokių. Va, vėl kažkas. Jam čia nukanda ir nukanda. Antrą kartą nukanda. Regis cut by a fish tench. Žodžio, su lydeka patvarkė su zubais, nukando pavaduką, šnūrą. Čia ir man tas pat bus fluorkarbono, kaip dės, kas čia pas man fluorkarbonas. Nieko kita nebus fluorkarbonas 12 kg, tai čia ant vieno zubo. Kaukšim nėra. Gerai, kad čia niekas nekimba. Nėra dantytosios kur nors. Man keista, kaip ešerių nėra. Nu, nėra tai nėra. Gerai, trečią, pabandykim šitai boosterą, man čia nepatinka. Dėkim be nieko. A. Be nieko dėkim. Ir čia dėkim. Ag,
ir jinai lieka, pažiūrėsim, ką. Kas lieka šią duoną. Tai šiandien kažkaip žvejybą čia aš atėjau pasižiūrėti, senai be buvęs, sakau, gal čia kas timano, lynas vienas užkybo ir vis. Niekas daugiau nesinori, nenori judinti. Ada, karosas buvo vienas, nevykis. Aš nesu, šitai pėdžio, aš nesu įsitikinęs, sakykim, savo teisingumu dėl nargų ir tagarų. Galbūt ten, kaip sakant, aš ėmiau po tris, galbūt verta po dvi turėti ir toliau, sakykime, bengą bandyti. Šitai, bet tai čia supranti, kiek kainuoja. Ko gero, protingiausia ir būtų tai. Bet, nu, aš padariau taip. Žodžiu, trys seibrai, trys nargos, trys tagaros. Nieko kito neišėjo man. Galbūt logiškas variantas toksai būtų. Trys arba dvi seibros, dvi nargos ir dvi tagaros ir viena. Na ir toliau venga, kiek jau išėjim. Iki trijų. Jeigu, taip sakant, su mėsmale gaudysi. Mėsmalė va šitokia. Šitokia mėsmalė. Va, kas čia dabar? Karosas tik šimtai. O ja, aš. Nu, žioptys, palauk. Čia nėra pašaro. Įsitrauksiu aš. Ir užstatysiu. Klipsa normaliai. O tai man čia nervuoja. Gerai, šį čia pažvejojom per naktį. Jeigu nieko gero, keisim poziciją, eisim į kitą pusę. Ir bandysim ten kažką pagauti. Gal vežių pasižiūrėti, kriauklių kokių, karpių, tų ne karpių, šitų, karšių. Nusibodo man. Jie visi tiesiog užsimaniau pažvejot čia. Oho. Ten slieko kažkas judina visi. Nerimsta. Ant karosų nekimba, vadinasi, šita tešla nėra gerai. Na, čia jau. Judimas yra. Visai neblogai. Gerai, jeigu jau karosai kimba, galim užmesti jiem karosų pašaro ir PVA karosų užmesti. Nu, kad aš čia biški didokai, per rievų gal, bet to didesnis iš. Galėjau naktinį bandyti, bet. Ką iš karto? Ar čia ne ta?
Na, nu, gerai, pabūsim per naktį. Biškiai atsitraukiu iki virtuvės, einu pažiūrėti, o ką užkastrasiu ir grįšiu.
Sakau, kad čia bus daug žuvų, o čia viena. Šodžiu, ir Vindinge galim prisigaudyti karosų, aišku, ne tiek kiek, o čia kaip reikaliukai. Nu. Nieko nėra. Lynai nekimbanu. Palauksim. Kaip ir nelabai vykęs bandymas šiandien kažką pagauti, keletą žuvėkų, bet nepabandęs nesužinau. O vas lieka judina kažkas. Čia jau užkibo ar ką? Turim kažką nedidelį. Karšys. O ką tu čia veiki? O tu čia ką veiki? Linų tai norėčiau pagauti. Ko man čia trūksta, o šitam vindinga. Oi, kiek čia trūksta, pas man tik tai visko trūksta. Ir ešerio, ir visokių vėžių, kriauklių. Aukšlės sokių. Žodžiu, nieko gero aš čia neturiu iš trofų. Apleistas mapas mano. Niekas nepagauta. Nelabai gerai apsileidimas. Nu, drąsiau. Gražiai atrodo, bet jokios naudos, kaip sakant, iš tokių žuvų. Ir tiek, kad... O apie savykiną nėra nei ko kalbėti. Ir PVA, ir pašaras, ir masalas, ir kaip sakant, šakimba.
Čia nejuda. Čia irgi kol kas nėra aktyvaus kliuvo. Nu, naktis apie 2 valandą iki 4 paprastai nelabai būna. Turėt prasidėti kibimas, va, 3.35. Saulutė kyla, jos nesimato, bet rytas tipo. Kaip ta multikė, kur mano žuvis, kur mano apykakliai. Nieko ne. Gaidžiai pradėjo balsus kelt. Išbaidysit man žuvis. Karosai nebekips. Niekam tikęs karšis. Oi, kokį skanų buterbrodą suvalgiau su kumpiu. Turguje naminio kumpio nusipirkom, taip skanu. Su šviežia duona. O? Turim kažką. Turim kažką. Ir tai ne lynas, man atrodo. Ar lynas? Lynas ir gražus lynas. Aha. Patiko sūris, ne? Nu, dar šią kartą. Dar šią kartą. Lynu, o, užmiršau užkabinti. Pašarą, liko tik stikas. Kas čia darosi? Užuomarša kažkoks. Mhm. Lynas gražus, 2,6 kg. Aišku, ne trofas, bet... O čia trofo gal net nėra? Žiūrim. Trofai... Nėra. Nėra čia lyno. Visokių še pridėta. Karšys yra. Čia visi tie. Šapala. Nu. Nieko matyti čia gero nebus, ir teks imti spinningą reit. Mešarių žvėjo. O tai ir už kelionės nesusimokėsiu atgal. Jo, 5 valandos, per naktį pabuvom. Nu, iki 7 ir užteks.
Kiek čia to žuvies? Dulinai. Nieko čia gero nėra. Nu bus koks 20 minučių. Nu. Paprašyti kapinėti. Šitas. Įtariu, kad ne. Pagal garsą iššyčką. Aha, slieka. Slieka jaudina. Gerai, kad jaudina slieka. Reikia pažiūrėti, kaip pėdžių laikos. 21 levelis. 5 skirtingi propai. Jau. Kažkai metalą žvejojo. Bandau senai be mačiau, mongolą senai be mačiau. Tai va. Penkiašimt tropų pagavęs edžiu. Nežinai, ant 21 levelio. Vileikia, gražu. 18 kilų pagavęs. Jam. Meknė kaip rizikingiausias. Nu ja, 4 kg tokia. Pasiutus biški. Kas čia iš trofų tavo moskito leikia? Nu čia tai aš jau tyliu, 10 prigaudęs. Olburgė irgi vienas yra. O birleikia. Irgi. Nu. Bet tu čia jaučiu visus nušlavėjimą su šitai šia dešimtimu. Na, aišku. Nu. Svarbu, ką patinka. Jeigu nepatinka, nežaisti. Tai va. O man kaip senukui, tai aš čia atsikabinau biškį. Ir žvejoju, ir realiai žvejoju, ir čia. Aišku. Dar vienas naujokas yra čia pas mum. Rydas. Žvejoja šiuo metu. Pažiūrėkim, ką jis pagavęs. Profų dar neturi. Su spiningėliu kažkokiu. Nu, tavo karpį pagavęs 2 kg, o ką jis? Šapalas 2 kg. Nu, bičias daro kažką. Kažką daro. Profų dar nėra. Žuvų kokių iš čia prigaudęs, vai kriauklė kažkur. Vendingė pagavęs. Lydekaitė nedidelė. Ešerys. Va jau ši čia artėja prie trofo. 1,7 pritruko 60 gramų iki trofo. Bus smagu. Gal kada bus ir trofas.
pasižiūrėk, mums šitas bandokė prigauti. 8 mėlynį. Tyčkai pasižiūri, ką jis prigaudęs birleikė. Pasižiūrėkit, kiek mėlynų. 1, 2, 3, 4, 5 mėlynį. A daugiau jis yra kur pagavęs ar ne? 5 mėlynį, a kitur dar yra mėlynų kažko. Arba ne po vieną. Moskite mėlynų nėra, trofai varlė tik neuždaryta. Vindingi. O, ir čia. Visokių gerų dalykų. Prigaudęs yra. Olburgė. O šito aš neturiu. Bėlai kiek prigaudęs. O velnė, pas man čia nieko nėra. Nu, šičiai pasveikinti galima tik tai. Korija. Irgi gražių prigaudęs visko. Birleikas jau patylėsiu. Šičiai irgi gražu. Roj. Šama 139 trofų. Wow. Ladovai Landeris. Onderly. Onderly K irgi. Nemažai pro. Ach, tu buvai. Na jo. O. Šitą sazaną turi mėlyną. Negražu. O Tunguskui? Tunguskui pas mane daugiau. Pasitik tu trofai Tunguskui. Nu, vieno nerodo. Ten nei man, nei jam nerodo. Gal dviejų. Šitas. Kas čia dabar? Nerodo. Dar vienas lynas. Nu, žiūrėk. 1,2 kg. Nu, gal reikia dar uždėti, sakiau, iki 8 pasėdėsiu. Nu, da vieną kartą užmė. Palaukit, šičiu pašą. Užmės linams, kurgi. Linams. Pa. Yra. Pabandykim dar suvilioti. Vieną lyną. Šį čia kaip reikaliukai. Čia kažkas liktai kybės. Yra užkybės. Kažkas mažas. Kuoja. Tai va. Turime gerų žvejų lietuvaičių šitam žaidime ir vienas iš jų tikrai yra puikus žvejys. Nikų bandau. Brandus žmogus, kaip sakam. Nei labai jaunas, nei labai senas. Manau, kad kažkur apie 40 jam. Aš čia kaip koks paskutinis mohikanas. Seniausias žvejys. Bent jau iš lietuvių, ko gero. Iš vis žaidžiančių dėdukų tokių kaip aš. Nu, turiu draugę dar, kur vieną žaidžia. Žvejybą nežaidžia. Vova kapoja. Vienmetė. Da. Žvejyba nesivelia. Čia mergina viena yra žaidime lietuvaitė. Bent jau aš kur žinau. Tai Nikas sukta gyvatė.
jie pora yra su aklu. Aklas ir sukta gyvatė, du žaidėjai yra. Dažnai žvejoja ir kartu ir dirbti. Šiaip būna kanale pas Gintarą. GNG sindikato kanale. Gince Gaming kanale. Kažkas ir užkybės. Nu, pabandykime. Pažiūrėti. Ar čia užkybo, kas ir užkybės yra apie kilogramą kažko. Kažkas apie kilogramą. Nu va. Gražus breimas, 1,2. Karšys užkybo ant slieko ir karosinio paško. Va, jeigu jam patinka, ką aš padarysiu. Pulkim. Kažkam. Karosas. Ne, žiūrėk, ir čia kar, šitas lynas. Ant slieko. Ne vien sūrių. Minta šitie žvėrys. Ir čia reikaliukai. Kas nieko čia. Nu ir ką mes čia turim, reikia pasižiūrėti. Mačiau Vindinge daug lietuviško šnekos, bet ne čia, o prie tilto pradžio. Gerai, tai kažką turim čia. Pabandom įsitraukti. Lynas ko gero. Aš dabar čia vasarą keletą tokių pagavau realiai. Gal biški mažesnė negu šitas. Devinių šimtų, bet žuvis labai nebloga. Ežeruose mūsų jos yra. Vėl kimba. Ar ne čia? Žioplinu šitą. Jo. Tu pabandom vėl, kas čia tą sūrį gviešiasi. Jau ne lynas irgi 500. Nu, paėmsim, negi man gaila. Jeigu tu raunysi, kad ir neįskaitinys, a
ataka į šitą duobę, apendicitė. Sakiau, eisiu lauk į čia ir praeisiu va čia su spiningu. Iki kaimelio, va iki šitos vietos. Čia. Nakčiai sekančiai norėčiau čia pamėginti vėgelių pagaudyti. Arba šamą kokį. Kiek čia tau 11? Nu, gerai. Dar šiek tiek palaukime, jeigu nieko gero ir vidurdienis keliausim į vieną pusę. Savijauta prastėja kažko. Reikia vyno įkalti, arbatos. Kad nieko čia mes taip dar nesulauksim. 12 valandų. Gerai. Pašarų gadinimas čia. Tai buvo. Aš čia paprastą slieką uždėjęs, o ne mėšlinį. Kol kas čia. Gerai. Iš apendicito keliaujam link tiltelio. Čia šiaip taip pamėtyti spiningą labai smagu turėtų būti. Pabandykime. Ant kirūnos 4 gramų. Akyla 4 gramų. Kabliuką biškį sunkesnį uždėjau, tai 4,7 gramų. Mano praktiškai visiems masalam, blizgiam šitom pakeisti kabliukai yra į rimtesnius. Aišku, gaila, jeigu nuneštų dar papildomai kablys kokį 39-40 sidabro kainuoja, gerą. Viski gaila būtų. Čia lydekaičių yra. Jis nenori mano masalų. Gerai, čia pamėgim. O, yra. Čia yra. Koks šudukas nedidelis, bet ešerys. Liktai buvo kavinė, ar nebuvo, nebepamės. Va, vėl yra, matyt, vėl ešerys. Jo, šį kartą įskaitinys jau, labai gerai. Kirūna, čiteras, ką blizgi. Ant jo skimba daugas. Nu, toks niekam tikės, nei pinigų, nei žits. Tokie ešeriu. O kirūna 4 tik ties tiek, kad sakau, ne kiekvienas spiningas išmeta tos 4 gramus.
reikia laiko. Labas, Ernestas. Ačiū, kad atėjai. Jeigu dar sulaukčiau laiką ir prenumeratą, būtų labai smagu. Taigi, niekas čia man dabar nebenorėjo imti. Nenori ir pakeisim dislokacijos vietą. Gerai, čia dar būtų gerai švistau kartelį. Norinčių neatsirado. Kipt. Ne, iš šitos pusės čia sunkiai. Gerai, keliausim į aną pusę. Oi, tais krūmais čia perko. Va. Va, pasižiūrėkit, kiek lietuviško šnekos čia yra. Gaudo hebra lietuvaičiai. Geležies. Kiek tu valandų? 14. Nu jo. 14 toks laikas, kai skanaut geležį nelabai norisi. Ko norinčių nėra. O čia? Gerai, sukris nelabai nori. O, yra. Čia ko gero šapalas bus. Jam. Bandykim suviliot šito vobleriuku. Nenori. Norinčių neatsirado. Šito. Ką dar galim pasiūlyti?
siūlyti. Čia. Šito kažkas užkybo. O, kreuklė. Gerai, 76. Einam pažiūrėti kavinę. Liktai reikėjo. Kavinė. Tinka. Va. Keturi pinigai. Šitas. Tinka. Čia. Kiek reikia turiu? Nėra. Čia nėra, šitų nėra, na ir šitų nebus kol kas. Kol kas neprivarliavom. Gerai, šis beitas yra. Kojų nebent neparduot. Brimai visi lauk. Šapalai lauk. Liekam, karosai lauk, ešeriai lauk, na ir linai, kiek už tas linai 23 pinigai. Atvi kojos kažkam reikalingos, nieko čia už juos neduoda, tai pasilipim dar tau, gal dar daugiau pagaus. Gerai, keliaujam į šitą pusę. Ar gylis kuo mažesnis. Kas nors kirps ant tų vabaliukų ar ne? Man masalai baigės, va. Masalai baigės. Jam. Čia reikia, ką dar reikia. Mažinti kablį. Ir finit. Gal. Žiūrėj, kokia šia gausis. Kažkaip entuziazmo ta žuvis nerodo čia. Kągi mes čia turim.
Ešerys, nu tu svoločiaugi. Ant motylios, matyt, pasirovė iš čia. Gerai, nu kai jau atėjai, tai aš tada į žiftus paleisiu. Paskui pasiūlysiu lydekui. O, kažkas užkybė. O pasiūtot jūs ką? Kiba kitokio žuvies, ne, nu kas gi be šeriučių. Akis išpūstos, burnos išžiotos ir kabliai iki pat šiknos. Nuryk. Opas, vėl aš atėjau. Kas gi čia daugiau bus? Gal aš tau šito... žemgriaužės lervos neduosiu aš tau? Gal. Užmesiu slieką kokį, jeigu jau čia šeriai duodas nuo vietos. O! Čia galėjo būti ir didesnė. Gerai, vietoj šitas lieka kabinam, nes... Nu kaip, aš ir juos čia neprišersiu. Su tom lero. Sliekus tai pakast galiu, o... Ir... Pat beskylo, kaip pavyzdys jums. Skylo pas mane vieno taško nėra uždėta, paimu kastuvą ir pakas. Pasižiūrėk. Ir šūdvabalis, ir va šitą raganosio lervą, 8 sliekai ir mėšlinis sliek. Nu, taigi puiku. Tik arbatas reikia išlakti. O, čia jau kimba. Nu. Taip šia. Ir vėl. Dar esu stasai. Nu. Drąsiau. Aba, kažką turim. Gal tik aukšliko? Ne, šiandien. Padliščikas. 20 No. Man tai čia ne tik plūdė, bet ir spiningėlis įdomu būtų pamesti. Nesuvaldysiu dviejų vienu metu. Aha, nu eip šia. Kuoja kokia nors, ar kas čia? Ne, tas pats. Padliščikas, gerai. Kol gražu, reik bandyti dar. Ja, čia sukrė reikia mėsti. Ir kokią bandytum šitą.
karto yra. Tikėkime, kad nelydėta. Pana, 400 toks. Jie čia kažką pakeitė, gražesni tie šeriai tapo. Ką, reikia minti iš čia ir eit užmest meškerius. Taip, čia dabar įdėkiu telefonu, kažkas skambina, reikia pažiūrėti sekundėlę. Nežinau, kaip čia seksis su tom žvejybom, nes atsirado reikaliukų, o man dar norisi užmest meškerę vėgėlių. Gerai, mėginkim minti iki vėgėlių. Čiukų, čiukų, tuo pažiūrėsim, kurie čia tik vietą vietą. Šimtas devyniolika, 125 vėgėlės, tai bus. O čia kažkur, o čia į tą duodą. Čia gal kažkur. O čia 119-125. Gerai, biškiai atsitraukiam, dedam šį čia, keičiam masalus į bėgelę. Kur jinai povelnių? Ungurys, bėgeliai. Va, štai šį čia.
Čia dedam žuvies gabaliuką vieną. Ir čia gaigelių turiu, ar ne? Nėra, nu apsėsim čia nieko. Nėra čia ko įprasti. Gerai, 22 metrai liktai būdavo. Gerai, švystelkim. Gal ir 25 visi. Aš biškiai atsitraukiu man. Gerai. Dabar čia. Tą patį darom. Čia dėkim. Naktinis lieka. Šitą nuolimam. Čia uždedam beigelę. Gerai. Ir 25. Na ir ką? Trečio. Dėkim. Šičia vėgelė. Čia bandykim žuvies gabaliuką, čia išimkim. Ir 25. O vadys 11. Nu, tiks. Išbėgau. Nu va, trys meškerės vėgelėms per naktį iki ryto 6. Kažkur gali būti šamas, gali būti visokių dalykų. Šamai čia dideli nebūna, nesu pagavęs didesnio kaip 2 kg, tai 10 kg, kai nesu pagavęs didesnio. Nu, bus didesnis, tasysimės su didesniu. Žiūrėsim, kas čia gausis, matysim. Čia jau kažkas yra. Ne. Net neužkybo. O ko čia taip?
tempi. Gal srovegniausia. Nu, sako rydas pagavo 2 kg karosą, pasižiūrim, ar jau matosi. Nu, nesimato trofose, nesimato. Kaip čia tai? Gerai, kuriam kibo. Nu, nu, nu. O kažkas pagavo vėgėlę. 3 kg tokia pusbėse. Nu, nu. Show your ass. Gerai, šitą dar reikalą geriau mirtinį arba koldūnų suvalgyti. Aha, čia jų dalis, žiūrėk, valas. Pabandom pasižiūrėti, nieko nėra. Srovė neša. Srovė, gal dar žuviokas kokį patinka, bet neužkybo. Na, na, laikas eina jau durnaktis, o vėgėlės dar jokios. Nors šamas užkip. Andrydas rašo, kad vakar kažko nekybo, o šiandien jau 2 kg pagavo. Nu ką žinau. Nu nerodo man dar, kad jis pagavo. Drąsiau dramblyje. Būna šitas kinietis, rotana. Kaukštelį dantym, sėda ir miega. Ar tik nėra toks atvejai? Ne.
su rotanu būna kartais toks dalykas. Suėdė ir užmygo. Ir nejudina. Drąsiau. O, ant žuvies gabaliok. Na ir ką mes čia turim? Mažas šūdžius. Na jo. Neįskaitinis. O čia vis nu, kas čia daro? Į kokius čia krūmus buvo įmetęs, kad paritinti. Jo, nelabai nori tie žuviokai kip, nei šamas, nei vijūnas, tas vijūnas pasakiau, vėgelį. Šitam, tiksliau, 117, 125, o šitai jau reikia, o mes to. No, nesvarbu. Tai čia buvo ir... Nu, žodžiu, šitoje vietoje ant žemėlapio, o mes esame štai čia, į šitą duobę metant yra šansas pasigauti vėgelių, šamų. O šitoje vietoje kimba ant žuvies gabaliukų. Va, išpūtų masalo. Pašaras skirtas vėgeliai. Man reikėjo. O man, kas įdėjo. Tai kiaušiniai ir kapoti. Liekai, dar čia kažkai. Nu, žodžiu, ir masalas. Žuvies gabaliukas. Arba, va, trečios ir. Čia jau gudriau liktai kažkas, nors nelabai kažkas. Gal įskaitinė, o gal ir ne. Nu, įskaitinė, 1,2 vėgėlė. Burbotas. Nu, gerai. Biški pamalonino, bet tai jų turėtų būti po kokie 6 per. Per naktį. Kažkas pagavo, ne ačiū. Prie jų kyvų pagavo.
kas čia toks yra. Lenkas. 23 levelio. Ungurį turi pagavęs Oldburgė. 4 kilų. Turim kažką. Irgi apie kilogramą. Ir matau, kad vėgėliai įsižiojus. Jo, šamas. 800 gramų. Šamuk. Nebėdė. Nu. Nu kažkas. Nu ir aš. Čia jūda. Yra. O. Iki raudono. Bet čia iš dabės traukti. Čia mūsų. Ir čia karšys, man atrodo. O ne, velnės. Trofinė kuoja. Aik tu savo. Nu gražu. Nu šiandien visai pamalonino. Kuoja, trofis. Nu, pagirkit mane. Pasisekė. Tokia zaliotna visiškai ant slieko. Norėtų nuotrauką pasidaryti. Tai va, zaliotna kuoja, kaip sakant, užlėkiai čianai. Ar yra į paveiksliukose pasižiūrėti statistiką? Trofai, vendingas. Ir čia nevelnio nėra kuojos iš viso. Tai va, pagavau, kad pagavau, o naudos paveiksliukas neuždarytas. Nu, bet tropas ir Afrikoje yra tropas. Ką jau užkybo, tai gerai. Nu, šios dienos žvejyba nei šis nei tas, kaip sakant, bet netyčia pamalonino. Trofų. Va, dar jūlio. Matot, valas kaip eina. Nu, bandom pasidėti, kas čia yra. Nieko nėra. Įdomu, kas neša. Labai matyti temikiam. Aha, kas čia karašo.
Aš čia dabar nerimsta. Žmona skambina. Nu, einu žiūrėti, kas čia nutiko. Nu tai kas nors užkybo ar ne? Aha, niekas nekimba. Šešios ryto. Vieną išimam. Čia iš dobės, matai, sunku ištraukti. Kol sunki. Dar siverčia. Gerai. Čia kad nuimam pašarą. Pakeičiam masalą į šitą. Kablį 7 tegu lieka. Gerai, šį čia paliksim, paisim. Čia šiek tiek. Ar čia palapas įgynės veikia? Tas 824, tai dar toliau reikia. Va čia bus. Nu, bandysim čia. Čia vežė ir kriauklės. Aišku, dabar jau biškį per galvo. Bet laikas keliauti iš ten. Vėgelės diena nekimba. O čia kažkas lankstosi. Pažiūrėkim. Turiu, kad nieko nėra.
Tai kiekgi čia tų žuvų naktį? Pasižiūrėk. Va štai šito žuvytės. Nu, kaip pasakyti. Vienas įskaitinė vėgėlė ir kuoja tropas. Kuoja čia, kaip pasakyti. Nelabai jau įspūdingas dalykas. Keičiam. Red Worm. Pažiūrėsim, bus ne bus. Šinai. Gerai, antras. Čia naktynis išdėlės. Ir gėlės maistą. Maistą išimam, paliekam. Naktynis lieka. Nu, drukas nors gudros sekundės. Gerai, trečias kažkas ant paprastas lietų čiauškybės. Ir kasgi. Karšys koks. Jo, 1,6 kg. Karšys. Gerai, jeigu tau patinka, mes tau duosim. Mes tau duosim pašaro. Česnakinis karšys. Ir čia karšys, jeigu jį. Karšys. Gal nėra. Nu, nėra pasidaryto. Ai va, ne, midijos čia. Nedėsiu nieko čia. Nėra ko lepinti. Labai. Jeigu jokim bandys lieko paprasta, tai bandyk. Pabėgo, tai pabėgo. Taip, čia kažkoks nedidelis siuskis. O, vėžys. 500 gramai. Labai. Čia šitoj vietoj, va, pasižiūrėkit koordinatę, 108, 123 ant slieko. Pas mane visų trijų rūšių sliekai uždėti dabar šiuo metu. Ant slieko kimba kriauklės ir vėžiai šitoj vietoj. Laikas, nakties metas, rytas, vakaras. Dabar jau kaip ir kibimas turėtų baigtis. Bet čia va dar šitokiu laiku, kaip matot, dar šis beitas kimba. Tai va, tokios ir tokelės. Kasgi čia barštinasi.
Nešvinis lieka kažkas barškinas. Nu, nu. Kaip su to užkidimu. Pa, pabėgo. Na, pabėgo. Pabėgo. Čia trečiam kažkas. Aha, eik čia. Čia paprastas liekas ir kuoja. Nors pašarą karšinimo. Gerai, žiūrės.
Na jau dieną nerimto žuvys.
Nu, čia trukdo visais galais žvejyba. Ir tenka užbaiginėti man čia tą video. Dar viena kuoja tokia, tai puskilograminė, nebloga. Gerai, aš streamą baigiu, ačiū, kad žiūrėjot. Vat tokia ekspromptinė žvejyba Vindinge, su vienu trofu. Pora žuviokų tokių įdomesnių. Vėžys. Sėkmės žvejojant. Ačiū, kad žiūrėjot.